ką, pusę 8 ryto Pekinas, antrą dieną. Iš ryto biški vėsoka, nu taip kaip Airijai, 8 šilumos, bet dieną praneša, kad bus 26, bet vėjas didelis, šiaurės vėjas, taigi biški apsirengiau. Ir pažiūrėkit, gyvenimas verda jau pusę 8, jau Zazavalas kviečia pavalgyti pelmenių, pelmeniai paruošti, čia. Pelmeniai paruošti, visas kavinukės atidarytas, žmonės dirba, nieks nemiega kaip Airija iki 10 valandų ryto, iki 11, kol atidaro kavinės. Vakar tikriausiai baigė 2 valandą ryto, o jau šiandien 7 ryto vėl atsidarė, viskas paruošta. Matai, va, jie ir gyvena, dėl to pas juos ir ekonomika, visa infrastruktūra išvystyta, nes jie netingi dirbti. O, va, tėvas nešasi, ble, ant 50 per pėsčiųjų perėjęs, net nemirksi. Ką vedžiau? Neveikia internetas telefone. Atėjau pavalgyti, bandau išsiverst, nieko neverčia. Pirštų parodau. Sakau, tetai duokit šitų bulkučių. Nu ir gerai. Geras bulkutės. Ką tik šviežiai iškeptas, tikiuosi. Svarbu, atrakcija nepavėluodavo. Skanės, nežinau, ar čia su mėsa, be mėsos. Atrodo, aš prisiminiau, kaip šitie vadinasi bauzai. Labai skanus. Dažiukas toks biškai aštrus. Su mėso. Kažkas mėsą. Pats tas gazas. Už nugaras sėdė, valgo vietiniai. Nežinau, ar matosi, ar girdisi, bet taip sriabė sriubą. Gražiai taip pliurpia. Įsivaizduojat, iš pat ryto supisuje 8 kaldūnus didžiulius ir sumoki 2 eurus. Tiesiog senamiestį centre, pasižiūrėkit. Istorinis įrodymas, va. Tie senoviniai tapybos darbai, senoviniai pastatai atremontuoti pagal senovinį. O pažiūrėkit, važiuoja kiniečių Tesla. Labai panašiai Tesla, bet ne Tesla. Nežinau, kaip vadinasi, negaliu pasakyti. Bet svarbiausia, bandžiau sumokėti telefonu ir neveikia internetas dabar. Tai dabar kaip laba diena, bet gerai, kad visur Wi-Fi'us yra. O, žvirbliai. Kaip sakė vienas žymus keliautojas, nežinomų vardu, žvirblį ir lietuvį sutiksi visame pasaulyje. Aš esu žvirblių sutikęs ir Egipte, ir Tailande, ir Kinijoje be abejo, ir Lietuvoje, ir Airijoje. Visur žvirblių pilna.
Pasižiūrėkit, dar socialinė reklama pasilikus nuo tų laikų. Socialinė distancija, sertifikatus rodo, akiniuotis su akiniais sako kažką. Ir tokie laikai buvo, dar kabo. Tapetai. Tai kaip man dabar praeit šitą kelią? Kaip sakant, ne mes kelią dėl tą kelio. Nu, ten matau pėsčiųjų perėją. Pasižiūrėkit, koksai transporto priemonė. Ir kai atbulinių važiuoja, dar kažką pizdėlina. Tipo, atsargiai važiuoju atbulinių. Atsargiai važiuoju atbulinių. Žmonės skuba į darbą. Pažiūrėkit. Ant vieną ratą. Rankos kišenėse ir pirmin. Be 15:08 rytinis judesys. Žmonės skuba. Pažiūrėkit, kokio mašinom jie važinėja. Audi Q7, Tesla, Mercedesas, Build Your Dreams, dar viena Audi A6, dar viena Audi, dar viena Tesla, Lexusas, BYD, BMW, Volvo, Jeepas, iš kitos pusės Honda. Didelė mašina, vienu žodžiu. Nėra taip, kaip pas mus Europoje. Kuo mažesnė mašina, nes mokesčiai dideli. Mokesčiai dideli. Dabar kur man surasta susirinkimo vieta. O, pažiūrėkit. Buvo saulėta diena, obelis žydėjo. Arvytka vienas su savim kalbėjo. Anksčiau būdavo, sakydavo, kad Arvytka su merga gulėja. Bet jau, kaip sakant, tuo reiks dainuot, guli Simas un lintos. Daugiau Simui nesistos. Pažiūrėkit, kaip gražiai viskas dekoruota, krūmai, medeliai, nežinau, ar čia slyvos kokias, ar obuoliai, ar kriaušės, nesiorientuoju. Įdomų dalyką pastebėjau, kad kiniečiai, netgi kiniečiai, teisingai užrašė mano pavardę. Įsivaizduojat, Airijoje aš nė kartą nemačiau, kad jie airiai sugebėtų užrašyti teisingai mano pavardę. Aš kinietis, kuris pirmas mato tokį vardą, mano vardas pats ilgiausias. 6个人，没看着啊，6个没有6个的呀。 Peppa Pig vadovaus paradui. Tourist Development. Mutenių Greivų. Stoviu, jaučiu pažįstamą kvapą kažkur užuodžiu. Pasirodo, čia ievos žydi. Senai mačiau, Airijoje tokių dalykų nėra. Pas mane Ignalinai buvo pilna ievų, jos labai vėšliai auga. Och, Lietuvą prisiminiau. Ura! Pirmin, karočią, paskui Peppa Pig, visi draugiškai. Nelabai man čia patinka tie turai. Visiškai chaosas, kai vienas organizuojasi, pats už save atsakingas. Nes grupėse pastoviai atsiranda koks nors stormazas išsižiojęs, kuris visus stabdo. Tikiuosi, ne aš tas stormazas būsiu. Vперед! Ура! Užimsim mes tą didžiąją kiniečių sieną. Išrinksim po plytą. Jau, įsivaizduojat, 8 ryto pilnas autobusas važiuoja į kiniečių sienas, pažiūrėt, didžiosios Kinijos sienas. Kas bus privažiavus ten vietą, aš neįsivaizduoju, kai iš visų kampų suvažiuos visi turistai. Ir štai matote Rush Hour in Beijing, visi skuba. Tėvas apsirengęs su
ploščiom visi skuteriai elektriniai. Pupytės važiuoja su elektriniais. Mes, karočią, einam prieš eismą. Nebijom skuterių, kad mus nutrenks. Davai, eikit čia, nebijokit, bailiai. Gydas sako. Davai, kiniečiai afigėlinė, kokie čia turistai eina išsižioja. Reikia sustabdyti visą trafiką. Visą trafiką. Žmonės nepatenkinti. Iš veidų išraiškų jie neparodo to, bet viduje jie nelabai mėgsta turistų, kurie sustabdo visą eismą, nes žmonės skuba su reikalais. O vienas nepatenkintas. O, ninja. Karočią, nežinau, kas prirūkė, ar vairuotojas, ar keleiviai, bet autobusas prirūkytas cigaretėm. Toks jausmas kaip į kažkokį barą. Taigi judam link Kinijos sienos, bet autobusas, svarbiausia autobuse ženklas nerūkyti. Kas tau nepatinka? Vairuotojas negalės parūkyti pigių cigarečių, o tu ką juokauji? Lemba, nu kaip, nežinau, toks jausmas, kaip kažkoks tūsas čia buvo autobuse, hebra parūkė taip gerai. Ką padarysi, kaip sakant, į svetimą vienuolyną su savo taisyklėm nieks neina. Rytinis Pekinas, Pekinas lietuviška, ne Beidžingas, bet iš tikrųjų nežinau, kodėl lietuviai pavadina Pekinu, aišku, išvertė iš anglų kalbos Pekiną, bet kinietiškai Beijing. Bei priedėlis reiškiasi šiaurė. Okay, my dear friends, yeah, nice to meet you. Today I'm to be your tour guide. I'm very happy. My name is Isabel. This is my English name. My Chinese name is Shi Shanshan. Shi is my family name. Shanshan is my given name. So you can call me Shanshan, okay? You also can call me Isabel. So just remember my name, because after you from Great Wall down, I will show you a place where we meet. And when you've been there, you must tell the other tour guide your tour guide's name and your number. Then if I'm not there, they also can help you. And today also not including lunch. Yeah, not including lunch. But near the Great Wall there have the restaurant. You can lunch there by yourselves. Yeah. And today on our bus, so you know we must be remember cannot eat everything in the bus. Okay? No, not eat everything. Yeah. You can drink some water, but from here to the Great Wall, if the traffic not busy, about 1 hour 45 minutes. If the traffic busy, maybe 2 hours, maybe more than 2 hours. So you can drink a little water, because on the way we cannot stop. Okay? Yeah, we cannot stop. In the morning, I also cannot go to the washroom, because in the subway, that's with a long queue. So no more water. Okay? Yeah. So if all of you know something including, something not including, I will continue. I will introduce some very famous, beautiful scenery spots in Beijing for you. Also, you know, in Beijing, they don't left a lot of very beautiful scenery spots. But Ming Dynasty, 600 years ago, they left a lot of things. Yeah, because you know, Ming Dynasty, the first emperor, he just built the capital in Nanjing province. Yeah, first emperor is Zhu Yuanzhang. He just built the capital in Nanjing province. Second emperor, we call him Zhu Yunwen. He also just become emperor in Nanjing province. Third emperor, we call him Zhu Di. Yeah, Zhu Di emperor also become emperor in Nanjing province, but he just moved the capital from Nanjing province to Beijing. He just used the time about 18 years.
Why he want to move the capital from Nanjing province to Beijing? Because at his time he is just a prince in Beijing. Yeah, when he young, he just as a prince here. His military, his friends, everything just stay here. So Beijing also a good feng shui place. Do you know Chinese feng shui? Chinese Yes. feng shui, yeah. Feng shui just means for example, if you want to build a house, yeah, the window is to what size, and then the door to where. That means the good luck will come in. So Chinese people very believe feng shui, yin yang, yeah, yin yang and good feng shui. So Beijing is a good feng shui place because Beijing have three places is a mountain. One place, one part is water. So the mountain just means protect everything. Water just means money. So all the people who's very know good feng shui. So he just choose a good feng shui place in Beijing because in Beijing there is a stream, there is a line. We call this line dragon line. Yeah, we call this line dragon line. Yeah, from Beijing south to north. Yeah, from south to north. Because the Chinese people we believe south is yang, north is yin, heaven is yang, earth is yin. So in this stream, in this line, the temple of heaven is in the dragon height, is in the south part. Okay, the earth is in the north part. So this is Chinese feng shui, yeah, Chinese feng shui. Very Chinese people very believe this, yeah. Also, if you've been to Beijing, you must be been to the Dragon Line to visiting some beautiful scenery spots. So the first one, I suggest you the Temple of Heaven. The Temple of Heaven is a really good place because it just built in Ming Dynasty 600 years ago. Yeah, 600 years ago. That one just for the emperor, for the empress, for the prince and princess, just for bring good luck, for bring the good harvest. Yeah, this place. And inside there is a building. We call it just for bring good harvest. And if you want to be to the Temple of Heaven, you just remember, buy the ticket is a whole ticket, not only one ticket. If you only buy the one ticket, cheaper one, just for the park, you cannot go inside, you cannot see the beautiful one. If you want to see the beautiful one, you must be pay another times money. So I suggest you, when you've been there, you must be buy the whole ticket, not very expensive, totally 34 yuan. Yeah, 34 yuan for whole piece. The Temple of Heaven, you can be there, you can visit it there, yeah. Then you can see the heart just for bring good harvest and bring good rains. And that heart is a round shape with the three layers, the roofs, yeah. So this one is very famous because only made of wood, no one nail. Only made of wood, no one nail, yeah. Also, inside the middle part have 4 pieces column. 4 pieces column just means 1 year, 4 season. Yeah, 1 year, 4 season. After that, with another layer of wood, with 12 pieces, just means 1 year, 12 months. And another one, the last part, also 12. 12 plus 12 is 24. Yeah, so just means 1 day, 24 hours. And the 24 plus 4 is 28. Just means 28 very famous star in the heaven. So in Beijing, when you want to enjoy some very beautiful scenery spots, you must be with a tour guide. Because if you don't with a tour guide, you've been to this beautiful scenery spots. You see the buildings, the palace, looks like same. You don't know this one for what function. Yeah, because they looks like same. Also, a lot of buildings, they just close to the door. You cannot go inside. So this I suggest you just with a tour guide, because tour guide they tell you something exactly. Also can tell you some story. Yeah, because if from story you will know a lot of things. You will listen the flag up and the flag down. Yeah. So this just for we love our country. Yeah. And after Tiananmen Square is the Forbidden City. So the Forbidden City just built in Ming Dynasty. Yeah, the Forbidden City just built in Ming Dynasty. 1406, the year beginning. 1420 down. So they just made the groundwork. They used 10 years.
Yeah, and the groundwork just used 4 years. Yeah, do you know why? Because you know, in Forbidden City, no matter how big a rain, you cannot see the water on the floor. Yes. Yeah, so you know they just make the groundwork. They totally use 10 years. So you know nobody can dig a hole from outside to go inside because every emperor just from Ming and the Qing dynasty, the emperor just living there, works there. So a lot of people, if you want to dig a hole from outside to go inside, impossible. Yeah. Also, you know the Forbidden City, just for Ming and the Qing control everything. With the baby means the mother. Take care of the family. Yeah. So you know that pair lines, the eyes open, the air open. Remember? So some of you already been there. So did you remember the lines, the eyes open, the air open? Because the emperor, you must be see everything clear, listen everything clear. That means you are good emperor. If you don't see everything, that means you are not good emperor. So in the work part, you will see in front of the gate there is a pair of lines. Yeah, this is the work part, and only buildings, no trees, no flower. This also show the emperor's power. When you go inside of the Forbidden City, in the work part, response, I suggest you don't lose the chance, because if you've been to Beijing, not 1 day, 2 days, you must be visiting different place. So don't lose the chance to go to just like Temple of Heaven, Tiananmen Street, Forbidden City, Olympic Stadium, Tiananmen Square. This is the most important beautiful scenery spots. Yeah, because if this place you don't been there, that means it's a pity. It's a pity to be in Beijing. Yeah. And this is on the Dragon Line. I suggest you something. Yeah. And not in the Dragon Line, I also want to suggest you one. Another one is Qing Dynasty. Qianlong Emperor just built for his mother on his mother's birthday. Do you know where? Some of you is Chinese people. Do you know? I want to show you which place. It's the Summer Palace. Summer Palace is just built in Qing Dynasty. Qing, Qing Dynasty. So in Qing Dynasty, our Qianlong Emperor always go outside different provinces, different cities. Especially he like go to South of China. So in South of China, he saw a lot of beautiful. Near the 17-hole bridge, there is a station, boat station. You can use a boat to go inside. Yeah, to go inside, because you know the Summer Palace about 4 times bigger than Forbidden City. Totally 273 hectares. Very big. If you want to walk, emperor, we call this emperor Guangxu Emperor. You know the Guangxu Emperor is just Dragon Lady sister's son. Yeah. So you know she just want to control power. Yeah. So she just make her sister's son become next emperor. So totally she control power 47 years. Yeah, 47 or 48 years. Yeah, control the power. So she spent a lot of money to rebuild the Summer Palace. So Qing, Qin, not Qing. Qin Dynasty. A lot of people think they just built the Great Wall is 2,200 years ago, but that is not only 2,200 years ago. You know, in just spring, autumn, at that time they already built the Great Wall, but at that time. Kokiais automobiliais važinėja kiniečiai Beidžinge. Pasižiūrėkit, Grand Cherokee. Didžiuliais automobiliais, kaip galima įsitikinti, Nissan Altima. Pas mus Europoje tokių nelabai matosi. Iš galo važiavo Mercedesas. Trafikas juda labai lėtai. Matote, Nissan Altima. Iš galo važiuoja Mercedesas. Mercedesas, nežinau koks 600.
Infomatic CLS 350 su mėlynais numeriais, benzinas, avarija, du elektromobiliai susitrenkė lygioj vietoje tiesiai. BMW X5. Aš galiu pasakyti, kad Beidžinge automobiliai dideli. Mažalitražių automobilių labai mažai, va viena Honda pravažiavo. Visi automobiliai didokie. Dabar nelabai matosi, nes eismas greit važiuoja. Va, pavyzdžiui, Honda lenkia, Honda HR-V džipas, CR-V 2400 variklis. Pažiūrėkit, kiek automobilių, kamštis susidarė į įvažiavimą į Beidžingą. Ir kas svarbiausia, yra Peugeot automobilių, jau trečias Peugeot automobilis. Mokama autostrada. Ir vos tik pravažiuoja mokama autostrada, iškart kamštis. Nes iš 5 juostų susijungia į 3 juostas, ar kiek ten juostų yra. Pažiūrėkit. Volvo. Kokie dydžio automobiliai. Art Fox kažkoks nematytas džipas. Toyota Prado, ar koks čia Forerunner. Nu, čia kažkokia biški Chevrolet iš pigesnių. Pažiūrėkit, koks nuvažiavo. Nepastebėjau pavadinimo, kažkoks kinietiškas limuzinas. Nu, čia ubagiška Toyota. O, kokia audinė, kokia spalva nuvažiavo. Išvažiavom iš Pekino pagaliau. Užtruko tik tai visą valandą. Įsivaizduokit, miesto dydis. Iš centro išvažiuoti į užmiestį valandą. Pažiūrėkit, atskrieja elektrinis džipas, kuris negali aplenkti autobuso, nes autobuso vairuotojas nešasi, spaudžia gazą. Ir pypia pastoviai. Štai matot, dar vienas pavyzdys, kokiais važinėja automobiliais kiniečiai. Mercedesas. Pinigų panašu, kad Beidžinge labai daug. Kas 5 mašina Tesla. Tesla viena iš populiariausių mašinų Kinijoje. Čia kalbant apie tai, kaip veikia boikotas Europoje, kur viso 400 000 gyventojų ir iš jų, nežinau, koks procentas perka Teslas. 20% gal naujų automobilių yra elektroautomobiliai, iš jų, nežinau, koks procentas, gal 30% Teslų. Tai įsivaizduokit, koks. Štai vienas dar kinietiškas autopromo automobilis Build Your Dreams. BID sutrumpintas. Išvažiuoja iš Beidžingo ir kamščiai netgi už miestą. Automobilių srautas nesustoja. 30 milijonų gyventojų. Ir čia tik tai viena iš autostradų. Nežinau, kiek tų autostradų išvažiuoja iš Beidžingo ir įvažiuoja į Beidžingą. 3 juostas iš vienos pusės, 3 juostas iš kitos pusės. Į Beidžingą važiuoja gal žmonės ant kokių 50. Bet ir tai matosi, kad eismas sustoja. Ir vėl juda, sustoja, vėl juda. Mes dabar važiuojam su autobusu maždaug gal ant kokių 50 irgi, prie 60. O, žiūrėkit, koks BMW 530 Li. Parailgintas variantas. Ir žinote, kiek kainuoja Kinijoje naujas numeris registracija automobilio. Pažiūrėkit, dar Genesis šitą pažįstu, korėjietiškas. Mercedesas.
Vienu žodžiu, naujo automobilio registracija su vidaus degimo varikliu gali kainuoti apie 10 000 eurų. Bet ir tai ne visuose miestuose galima registruoti. Kai kuriuose miestuose yra uždrausta registruoti naujai pirktus vidaus degimo variklius. Galima registruoti tik tai elektromobilius. Bet kiekvienoje taisyklėje yra išimtis. Žmonės registruoja kituose miestuose. Paprasčiausiai ir, žiūrėkit, vienas Mercedesas, antras Mercedesas, cemento maišytuvas, 25 tonos. Svarbiausia, numeris uždengtas, mašinas ir numeris uždengtas ir su virvutė, lentelė. Karočią, matau, virvutė eina, jaučiu vairuotojas, kaip pravažiuoja, pratraukia, ar taip uždarytas numeris. Nežinau, ar matosi per GoPro kamerą. Matot, iš dešinės pusės eina virvutė ir pusė numerio uždengta. Ot kitaicas protingas pasidarė. Nepraėjo net 2 valandas, kol atvažiavom iki didžiosios Kinijos sienos. Pasirodo, aplink Beidžingą yra 7 sienos.您好，现景区实行全网售票，建议您扫描官方2维码网络购票。只有这类卡更为灵效。Čia reikia nuskanuoti pasą ir dar nusifotkinti nuotraukytę, jeigu pasiklysi netyčia.不售票。OK， 不售票。 let's go。 Kaip autobusas vadinasi, negaliu garsiai pasakyti, nes nelabai gražiai skamba. Ten užrašyta.
perskaitykit patys. Jeigu H raidę panaudot kaip rusišką N, kas gaunasi, negaliu to pasakyti. Viso praėjo 3 valandos kelioniai, kai išėjau iš viešbučio ir dar niekur arti prie sienos nepriartėjom, bet jau judam kažkur čia netoli, jau siena turėtų būti. Pirmyn, užimsim šitą didžiąją Kinijos sieną. Biškį statučią. Pažiūrėkit, ir bobutės užlipa. Okay, my dear friend, just wait here. So we can use the open one cable car first. After open one cable car selecting car, go back here. Хаосос, короче. Kam tik vaikščiu dabar ratais. Kvepia kažkokio razvodo. Jauka Nihau, man atrodo, sako, užsieniečiai sveikinam atvykę Haudau į užsieniečiai, turistai sveiki atvykę į didžiąją Kinų sieną. Jau pradedu suprast. Kinietiškai. Jauka Nihau. Jauka Nihau. Jauka Nihau. Jauka yra turistas. Jauka. O aš jauka. Aš esu turistas. Svarbiausia užrašyta kinietiškai, angliškai, japoniškai, корейетишкой и русишкой. Фигурная дорожка — новый вид развлечения, объединяющий спорт и развлечения, широко известный как сухопутный санный спорт. Ir svarbiausia, be klaidų užrašyta, paprastai kiniečiams nepavyksta išversti teisingai, bet čia nematau ne vienos klaidos rusiškai. Tikriausiai pasamdė gidą. Panašu, kad čia biškė eilė tokia nemaža. Kokį pusvalandį teks laukti. Kaip prie dešros gerais laikais. Galbūt gal net ilgiau, tikiuosi nereikės. Nes jau 3 valandas praėjo nuo kelionės pradžios, o dar sieną jau mačiau ant kalno. Ten aukštai. Bet... Sieną mačiau ten ant kalno aukštai, bet dabar pasistoja klausimas, kam taip aukštai statyti sieną. Gidė sakė, kad savo metu, kai statė imperatorius sieną, iš šeimos galėjo pasilikti namuose tik vienas žmogus. Visi kiti, jeigu, pavyzdžiui, buvo 5 vaikai, vienas vaikas galėjo pasilikti, ne vaikas, suaugęs. Давай. Greita. Čia pas juos Kinijoje nėra palauk. Greita, самотягальнику пан дружинник. Mutenių Great Wall. Mutenių ilga eilė. Prie Mutenių, ten dar kur tas cable karas prasideda, nieks nežino, už kampo kažkur toli. Biški man nusiboda kažkaip čia su visais. Man norėtus biški
toliau nuo žmonių kažkaip. Biški per daug chaoso. Svarbiausia, sakiau, nusipirksiu vandens. Čia sugydė. Greičiau, tipo, davai visi greitą. Ir dabar be vandens. Ir žiūrėkit, kaip žydė. Ant priekį stovi geras žmogus, prisikvėpinęs tokiais stipriais kvepalais, kad aš stoviu už 2 metrų, negaliu kvėpuoti. Tai tokie stiprus, nežinau, Chanel numer 7, tikriausiai. 7 numerio Chanelis. Kam kvėpintis, man neįdomu kvėpuoti tais kvėpalais tavo, supranti, žmogau. Kaip jam pasakyti? Iš kur aš žinau? Aš negaliu jam pasakyti, nes aš turiu būti tolerantiškas. Visada tokiuose turistų atrakcijose, kur labai populiarios, labai daug žmonių. Ir visur reikia laukti. Jau 3 valandas aš keliauju link didžiosios sienos ir dar nebuvau prisilietęs prie tų akmenų, kuriems jau 1000 metų 16 mėnesių, tiesą sakant, aiškės. Žmonės, kuriems negalima važiuoti su kabelvai, alkoholikai. Jeigu tu alkašas, tau čia ne vieta. Pavojingas biznis. Šitą aibų. Papa, пошел. Сюда. Labai greitai čia. Palauk nėra, kaip sakant. Saugumo taisyklės. Pagal europeiskų standartus taip negalima būtų, o dabar paimsiu ir iššoksiu. Durnumas šaus galvon ir jeigu iššoksiu, čia tikrai žmonėms, kurie bijo aukščio, nelabai čia linksma būtų. Ganėtinai aukštai, sakyčiau, ir kuo toliau, tuo aukščiau gaunasi. Jau, bro. Tipo koją čia reikia laikyti pasidėjęs, kad netabaluot. Nu jo. Biški juda čia. Biški, sakyčiau, taip juda. O, normaliai kaukės ant medžių kabo, kažkas pametė kaukės. O paskui atgal su tokiu cable car, su rogutėm, bobslėjus. Svarbiausia, eismą reguliuoja. Nu, gražu, ką galiu pasakyti. Gražu čia pas mus. Miškas. Kalnas ganėtinai status. Šarkas kažkokias laksta. A šarka kiek čia daug. Blemba aukštai, atgal tai nenorim žiūrėti. Nu, šiaip aukščio nelabai bijau.
Bet nukristi iš tokio aukščio nesinorėtų visiškai. Ausis užgulė. Dar nesibaigė, ganėtinai aukštai kilom. Šarkas puola. Spec efektai. Šarkas panašias į europietiškas. Vaizdelis geras. Čia va tas lovys galima nusileisti. Priekin atgal bilietas kainavo 14 eurų. 200. Ir štai kur buvęs, kur nebuvęs, jau artėjo prie didžiosios Kinijos sienos. Kaip sakė vienas žymus veikėjas lietuviško YouTube platybėse, pasauliaus stebuklas. Bet man kyla klausimas, nafiga reikėjo statyti sieną ant tokio stataus kalną? Kas ten ruošiasi pult tuos kiniečius? Aš neįsivaizduoju. Ir įsivaizduokit, kaip reikėjo tampyti tos akmenis į patį viršų. Kokią technologiją su rankom, kiek žmonių žuvo. Gidė sakė, kad galima kartais pamatyti netgi žmonių kaulus. Nes labai žmonių daug žuvo statydami šitą sieną ir jų niekas net nelaidoja. Tiesiog prie sienos ir pakasdavo negiliai, nes čia akmenys, giliai neužkasi. Nu, iš tikrųjų kalnas labai status. Gerai, kad aš nelipau, nes čia užsiparintum konkrečiai. Dabar galvoju, kaip čia reikės išlipti. Kažkokia teta šneka. Tin budong. Nesuprantu. Tin budong. Čia reikia greitai šokt. Hello sir, hello, take a photo for you, smile, take a photo for you. Take a photo, paskui dar 10 eurų sumokė. Okay. Yeah. Go, go, go. Opa. Reikia greitai šokt. Opa, iššokai ir bėgiai. Taip sakiau, kad pisniukas. How much photo? How much? 30 yuan, 30. 30. Yeah, 30 yuan. And paper, sir. 30 juanių. Aš už 30 juanių pavalgysiu pas man ant GoPro nemokamą nuotrauką. Reikia taupyti, pradėti. Nu va, pažiūrėkit, yra Pinsilink, alus, gėrimai, mineralai, pieno arbata. Ten kažkur.冰棍儿、冰糕、文创雪糕、拍照雪糕、长城打卡雪糕、冷饮、热饮、茶水、 Panda. 咖啡、奶茶。 Štai iš tokių gabalų granito pastatyta Kinijos siena. Įsivaizduokit, tau liepia dabar atnešti tokį gabalą granito iš apačios. Jeigu ne, nukirs tau galvą imperatoriaus įsakymu. Nežinau, kiek toks gabalas sveria, bet tikrai daugiau negu 100 kilogramų.
Atstumai čia nemaži. O, mau. Mau. Ar žinote, kaip kinietiškai bus katinas? Mau. Labai paprasta prisiminti. Jo. Pasauliaus stebuklas. Vaizdai čia nerealūs, galiu pasakyti. Kaip sako pas mus Filipinuose, breathtaking, kaip netenki žada. Tiek žiūri į tą sieną, tiek vaizdeliai už sienas atrodo vaizdeliai, nu kaip paveiksliukuose tuose kinietiškose tapybos šilkografijas. Nu tiesiog gražu. A Jėzau. Reikėjo užsiparinti, taip sumūryti tokią sieną. Aš jau užsiparinau be plytų, be skiedinio vaikščiodamas. Yo amigos, o sea, entiendo, creo que sí que siguen siendo, pero claro. Mergų. O! Watchtowers. Kiek čia plytų reikia. O tai va senoviai kitaicai sėdėdavo ir žiūrėdavo, kur koks priešas čia. Nu kaip jis gali užsiropšti tokią statumą? Nesivaizduoju. Kaip sakant, Trakų štai garbinga pilis. Jos aukštus valdovus užmygdė kapai, o siena tebestovi dar vis. Kaip čia faina būt gyvent, pasižiūriu per langą, vyšnia žydė, panorama, priešų nėra, jeigu ką, priešas ropšėsi atmyžai su akmeniu per galvą ir priešas nusirita atgal. Nu, vietinė gidė truputį kaip ir apgavo, kaip ir neapgavo, nes aš turėjau bilietą su tuo cable caru iki viršaus, o jinai užparina tipą, kad čia senovinė siena. Bet aš žiūriu, čia nelabai skiriasi, kur senovinė, kur naujovinė siena. Ir dabar aš matau, kad cable caras tenais sustoja, gal už poros kilometrų, ne taip jau ir toli. O dabar man reikėtų grįžti atgal ir vėl atstovėti eilėj prie to kito cable carą. Iš tikrųjų reikėtų eiti į tą pusę, į rytus, ten žymiai gražiau. Bet ten labai statu. Kažkaip nelabai norisi man kojų varginti. Skiedinys su kiaušiniais darytas. Laiptai čia statumo tai nerealūs. Vienas neatsargus žingsnis ir tu nuraidėsi. Labai žiauriai. Su žiauriam pasiekmėm. Ir dar kreivės svarbiausia. Ar žinote, kad senovės kiniečiai neturėjo gulšiuko, todėl taip kreivai sumūrė sieną? Ir kaip galima mūryti, čia padedi skiedinį, uždedi plytą ir laikai su ranka, kol skiedinys sudžiūna, nes plytos tiesiog nučiuostų nuo kalno. Nu, gražu čia, gražu. A Jėzau. Pasaulio stebuklas tiesiog. Nu, ko tu nori? Ko tu nori, vaikeli? Kur tu dar pamatysi tokius stebuklus? Stebuklai čia. Jaučiu, kad man čia biškį laiko mažu. Dar liko 4 valandas. Laikas skrenda.
kai linksma. Nu, čia tiesiog paveikslas. Kažkoks paveiksliukai atrodo jautiesi. Taip nerealiai. Reikia žiūrėti po kojom, nes gali savo kreivus dantis pasilikti. O čia puška. Tikriausiai. Špekuliantai daro bizniuką prie Kinijos sienos. Šita arbata parduotuvai kainuoja 6 juaniai, kas yra apie 1 eurą. Atspėkit, kiek kainuoja prie Kinijos sienos. Kainuoja 45 juaniai, kas yra apie 5 eurus. Nu ką padarysi, reikia remti vietinį verslą. Su ABS-ais. Biškai trūksta svorio. 60 kg. O geras darbas žmogaus. Su vėliavėje pamojuot. Давай, пошел. Вперед. Stabdžiai. Bobos išsiganda greičiai. Vidury kelio sustoja. Davai, non-stop, no stopping. Nuvažiuokit, tormazai. Apsimyžus važiuoja ant 20. Stabdo vis. Matosi, kad nemoka vairuoti, nu, bobai. Nesikeikia, nu, ko ten sustabdėjai dabar, jo, man. Apsišyko jinai. Kurvė. Go, go, go. Газа, газа, stabdžiai. Nu, короче, susinervinau. Varyk. Nuvažiuok. Lemba, visą fainumą sustabdė, gal kai duosiu gazą nesustodama. Slow down and learning into the turn. 弯道减速，请注意倾斜身体。Slow down and learning into the turn. Čia kažkaip netraukia iš tikrųjų. Pilnas gazas. O. Ir vėl sustabdė. Davai, varyk. Lemba, ta boba stabdo, nu. Kas ten yra, tu nuspausta rычagą, jopšik mat. Visą eismą stabdai. Nepaspaudžia jinai gazą, nu. Eik tu pekla. Taigi paspausk rычagą, jinai rankinį užsispaudus ir stumės.
Короче. Мать. О, погaliau pajudėjo iš mirties taško. Твоя Керепла. Давай, варик, варик, варик. Не сtabdyk, su selfiais. Твоя мать, вайрок. Короче, stabdžiai važiuoja, stabdo, nu kam čia stabdyti reikia, ble. Jehu. Ir vėl ta boba sustabdė. Tuoj mat. Pieškom reikia vaikščioti, jeigu nemokė stabdyti. Eik tu naktį. Nu, ant posūkio stabdyti. Apsižykos. Jau matė. Nepaspaudžiu jinai rankinę, nu. Aš nesuprantu, kas per tormozą. Karočią visą. Čiagi važiuoja ir važiuoja, ne? Reikia paspausti rankinę. O. Nu, gal žmogus nemoka vairuoti, ko tu prisikabinai. Vėl jinai ant posūkio, vėl jinai stabdo. Nu, karočina, pasisekė. Telefon pasidėjo. Važiuok, ta boba vėl sustoja. Kas per liaudis? Prisisioja kelnes jaučiu, ble, ant posūkio. Čia jau biškį ir man baisoka ant posūkio. Reikia duoti distanciją. Mane stabdyt pradėjo. Čia ganėtinai stabu. Varyk, varyk, nestabdyk. Nu tikrai ausų reikia duoti. Nu kur sustojat, jo. Nu čia be keiksmų negalima. Ne, bobos priekį važiuoja, nu ko tu nori žmogau, nu. Sysiau tik tai. Tai čia man ant karmos taškų neužsidirbt, išskrisiu iš trasos nafig. Kamštis. 4 karučiai sustoja, aš jau būčiau 2 kartus nusileidę. O, net stabdyt su rankom reikia. Vidury kalnas, karočią stabdyti reikia. O. Nu kaip tu važiuoji. Tu čia
Lindai tą karutį, jeigu tu bijai. Karoči. Pieškom būčiau greičiau nusileidęs negu iš tų karučių. Spaus gazą. Eik tu naktį. Kur tormazas, aš nežinau, pažiūrėkit, šlapios kelnes, be. Dar vienas šansas 3-5 svaras. Hello sir, photo. No bother. How much? 30 yuan. Kaip bebūtų, iš manęs išvilioja 5 eurus. Nu bent nuotrauką bet graži su siena. Nors čia sienas nesimato. Spec efektai. Oh my gosh. Oh my gosh, Džema, pažiūrėkit. Aš karočią laukiu eilėj pusę valandos čia, kol mane priims ir pakels į viršų. A čia pasirodo šitie nevažiuoja. Dar reikia peškom eiti į kalną. Jauka, ni hao. Jauka, ni hao. Tai kai čia statumo viskas. 45 laipsniai. A yra žmonių, kurie pieškom lipa. Cable car, nu. Tikrai galėjo biškį padaryti cable car ten žemiau, kad žmonėm ir dar laiptais ir viršų lipt. Jauka, ni hao. Kol užlipau, čia praktiškai pusę kelio reikia užlipti iki tų cable car. Širdis gerklėje atsidūrė. Jau pusę pirmos, atrakcionas tęsiasi, bet jau daugiau labai toli nevaikščiasi. Nes jau jaučiu vargstu. Kinkos dreba, šiandien suvalgiau tuos 8 zauzį ir išgėriau arbatos butelį. Ant dietas, sakanškis. Гостиницы. Один. Там горичка выкинула.你们啥时候坐下吧？小孩些。不是，我到你坐啊。现在这个要对内。是靠往20，靠往20横错了。
Давай, давай, в очередь, сукины дети. А смотрел Бейлес пройти. 也不像颐和园，是不是昨天热还是怎么的？昨天有人，然后 都一样的道。上下靠右啊！上下靠右看鱼队长，上下靠右看鱼队长。一样。 Kabelkar steht dran circa. 我们这个灯这个也不高，没多高。据老太太在上面。 Kiek girdėjau turistų kalbant visokiam kalbom, lietuviškai dar niekartą neišgirdau. Girdėjau serbiškai, čekiškai, svarbiausia lenko ne vieno negirdėjau. Iš kur žinot, kaip kad toli kažkur nukeliavai, kad nėra lenkų. Įsivaizduojat, ne vieno lenko. Tik aš vienas litovcas ir tarp kitko labai daug rusų. Ganėtinai daug. Tikriausiai antroje vietoje po kiniečių ar kitų azijiečių. Nes matosi dar iš Indonezijos, Malaizijos tikriausiai. Porąsyk girdėjau vietnamietiškai kalbant. Ką pastebėjau įdomus, kad kiniečiai netgi gidė, kuri moka gerai kalbėti angliškai, neištaria raidės R, R. Nes pas kiniečius R tarėsi kaip Ž. Pavyzdžiui, žmogus rašosi Ren, tarėsi Žen. Žen, tai aš karočią, kai autobusu važiavau, pasakojo gidė ten apie sieną. Galvojo, Z color, Z color. Paskui tik daėjo, kad kai jinai sako Z, tai jinai nori pasakyti, kad raudona spalva. Nes norėjo jinai pasakyti, kad raudona spalva yra rezervuota tik imperatoriui, o geltona spalva yra rezervuota tiems budistams, Tibeto vienuoliams, kažkas panašaus, bet Žen. Žet, jinai sako. Karoči, čia gali paslysti ir nusitarkuoti užpakalį.
Kokios kainos čia pavalgyt prie atrakcijos didžiausios Kinijos? Sakyčiau nepigios. Grilinta avienos lėkšta, blauzda 188, 25 eurai. Upėtakis grilintas irgi 25 eurai. Nu gal ne, biški dar pakentėsiu. O štai kiek kainuoja gėrimai. Tsingtao, alus Tsingtao 40 juanių, 5 eurai. Soda Coca-Cola €25, žalia arbata €25. Aš už žalią arbatą ant kalno sumokėjau 45 juanus, 4 kartus brangiau. Čia karšta arbata, traditional Chinese tea. Ir kava 45, kava brangi, 5 eurai. Šalta arbata ir 2 sasiskos neaiškios kilmės 40 juanių. Viena sasiska 10 juanių, €25 ir arbata 20 juanių, €2,50. Parduotuvė šita arbata, man atrodo, kainuoja 6 juaniai. Kur dabar man atsisėst su tom sosiskėm? Ar girdit, ką kinietė sako? A matėt, prieš tai, kas sėdėjo iš kairės pusės, papyko ir išėjo. Jau gal 20 kartų pasakė tą žodį iš N raidės. O, tikiuosi įsirašė. Kinietiškai nyga reiškia, kad tenais. Bet Afriko amerikiečiai nežinau, kaip suprato tokį bairį. Akampuot. Tikiuosi sasiskas keptas. Biškai atrodo, kad nelabai. Kažkokia guma sudėla. Bet gerai bus. Alkį numalšint biškai. Sosiskio. Kaip sakė vienas pažįstamas, varau į Maksimą, nusipirksiu sosiskių ir varysiu į Akadę. Atspėkit, iš kokio miesto. Aš atsisėdu čia sosiskių pavalgyti, ten dubrisiai, katinai tokie nupiepia. Man apetitą gadina. O žmonės aplink tuos katinus. Oi, kokie katinukai nupiepia. Ir svarbiausia, dar glosta. Sasiską pasakysiu, nei šis, nei tas. Nei mėsa, nei žuvis. Užsimerkęs, jeigu paimtum šitą sasiską į burną, tai nežinotum, kas tai yra. Nepasakytum, kad sasiska.摆渡车往返票请进。摆渡车往返票请进。返票请进。让他再刷摆渡车往返票请进。再刷呀，别硬推。进，摆渡是我先要进。
钱啊，可以拍拍照。 So you can find a seat. Right. 然后不取照片的来这里啊，准备一下，看完了，来这里，你不用都去。 Eso te sé. 对，这是蛇。 Eso no. 你的猪已经看过去了，是另外一个。 Kiniečių logika, ten kur siauros gatvės galima važinėti su motorbaikais elektriniais, o čia kur platu negali net su dviračiu važiuoti, nes čia pasirodo pėsčiųjų takas kažkoks. Platumo 100 metrų, tarp žmonių atstumai po 30 metrų, bet negalima važiuoti.